Sveiki. Čia vėl esate jūs, o čia esu aš. Ir kol mano nagų lakas džiūsta, pakalbėkim apie kraujomaišą. Landsbergių interesų ir mūsų interesų kraujomaišą. O jeigu jau kalbėt be poezijos, tai apie vogimą arba korupciją. Jungiam, mėlėjai, vyriausybės posėdį. Penktas klausimas dėl pritarimo išduoti sutikimą UAB Karalienės Mortos mokyklai vykdyti tarptautinio bakalaureato diplomo programą. Prašau, Gabrielis Landsbergis. Aš nusišalinu šitą klausimą. Suprantamas dalykas, ar kas nors turi kitų klausimų? Neturi, tuomet siūlau pritarti. Ir pritarta. Su užfiksuotu nusišalinimu. Šeštas klausimas. Gabrielius nusišalino ir fiziškai. Šeštas klausimas. Vyriausybės 99 metų gruodžio 27 dienos nutarimo numeris 1482 dėl institucijų. Kai gražiai čia viską, jinai čia taip jau lygiai taip padarė. Štai šitaip. Per 15 sekundžių grakščiai ir neįsitempę Austėja Landsbergienė ir jos vyras, ministras Gabrielius, gavo vyriausybės pritarimą teikti paslaugas, kurių jie negalėtų teikti, jeigu vyras nebūtų ministras. Pasižiūrėkime į vaizdelį iš kosmoso. Google Maps'ai užfiksavo Austėjos statybas tuo metu, kada jos buvo visiška molynė. Nes ten yra Vilniaus pakraštys, ten Vilniaus ponai tik kūrėsi. Ir net patys prabangiausiai į savo namus važiuoja žvirkeliais, molynais. Tačiau tik ne Austėja Landsbergienė į savo naują milijoninį biznį. Ten jai Šimašius iškart paklojo pati naujausią patį storiausią asfaltą. Šimašių mes dar šiandien prisiminsime. Dabar žiūrėkite dar vieną riebę aplinkybę. Čia ponia giriasi, kiek ji ims už tos mokslus. Taigi pradinukas, pavyzdžiui, pasieniečio pradinukas, to, kuris uždirba 800 į rankas, galėtų ten mokytis už 600, jeigu nevalgytų ir nesinaudotų užklasinio mokymo paslaugomis. Šiaip reikėtų 1000. Palauk, negaliu suskaičiuoti, kiek iš visų. Paskolinau kitam asilui kalkuliatorių, negaliu suskaičiuoti, kiek ten gau. Mažai! Nagi, seneli, 9 600 000 eurų per metus iš švietimo, kurį valdydama ta pati šimonytė, į uždarytas valdiškas mokyklas kelia nelegalus. Atkreipkite dėmesį į korupcinį momentą. 9 699 eurai. Įrašo laikas 2020 sausis, tai yra pernai. Tai rodo, kad ponia Austėja gebėjo mokyti tik 9-okus. Pradinukus, 8-kelius ir turėjo kelis 9-okus. Gimnazinių klasinai niekada nerengė, neturėjo mokytojų ir taip toliau. Ir staiga, jai leidžiama užsiimti, na žinote, kosminių laivų statybą. Čia lyg tai jūsų mašina Zapuka remontuojantis meistras staiga gautų teisę statyti kosminius laivus. Šitaip nusprendė vyriausybė. Ta prabangėjo mokykla už 11 milijonų Landsbergių nekalto pradėjimo eurų statė fonduliai, na, pagarsėjo tose aferose, kuriuose sklypas buvo parduotas už 1 eurą sklypas senamestyje. Kitam tai būtų byla, bent jau įtarimai mokesčių slėpimu arba pinigų plovimu, bet čia Landsbergiai, jokių įtarimų, tik pirmin. Tuomet siūlau pritarti ir pritarta. Dar kartą pasižiūrėkite šitos Šimonytės flirtą su šituo Landsbergiu. Su
su užfiksuotu nusišalinimu. Šeštas klausimas. Gabrielius nusišalino ir fiziškai. Maža to, sprendimą apdovanoti Landsbergius galimybę na siurbti iš tų tėvelių pinigus, apdovanojo šeimos kūmą. Taip sako žmonės artimi šeimai, kad ponia Šiugždinienė, kuri dėl to, kad yra kūma, tapo švietimo, mokslo ir sporto ministre, būtent jinai ir parengė šitą sprendimą apdovanoti Landsbergių biznį dar vieną išskirtinę galimybę. Kaip jūs matote, klausimas vyriausybei buvo išspręstas žaibiškai, kas rodo didelį įgudimą. Insinuacijos. Na, pats prisiprašėte. Jungiame dar baisesnį šito vyriausybės posėdžio epizodą, kurį bežiūrint, man per nugarą nulašėjo šalto prakaito lašas. 20. Klausimas dėl vyriausybės 2015 m. vasario 11 dienos nutarimo numeris 161 dėl privatizavimo objektų sąrašo patvirtinimo pakeitimo. Ar yra kažkokių pastebėjimų? Nematau, siūlau pritartam. Jūs regėjote, kaip vyriausybėje per 15 sekundžių buvo nuspręsta privatizuoti valstybinę monopolininkę teikiančią kiekvieną mums elektrą. Įmonė Litgrid. Sprendimas buvo paruoštas kaip tik tuo metu, kai tam Litgrid vadovauti buvo paskirtas nekalto pradėjimo Rokas Masiulis. Taigi ir jo toksai formalus viršininkas, kaip sako Valdas Vasiliauskas, žinoma ne aš, iš įmonės moki vagi, tas kreivys laiko veltui neleidžia. Vėl noriu paklausti. Nepalaikykit už įkirumą. Jūs čia kritikuojat vėl. Ir vėl nėra šviesos tunelio gale. Gerbiamieji, o jums nėra žinoma, asiliena yra valgoma? Valgoma. Aš žinoma matau tą švieselę tunelio gale, kuri yra atvažiuojančio traukinio švieselė. Nes aš galvoju, kad vis dėlto korupcijos mastas šitoje bukalaurų vyriausybėje yra toks didelis, kad mes pirmą kartą per 30 metų regime valdžios žmonės, kurie turi didelę tikimybę sėsti. Dar daugiau šviesos tunelio gale. Aš manau, kad Lukiškės reikės atidaryti arba blogiausia atveju 2024-aisiais arba šiek tiek anksčiau, jeigu, na, asilų kantrybė ims ir trūks anksčiau. Bet ponai, prieš tai bus Seimo rudens sesija ir Landsbergio skelbimas valstybės vadovų. Ir kai aš apie tai galvoju, žinote, tai man akise yra toksai vaizdas, toksai reginys. Žiūri Landsbergis ryte į savo atvaizdą veidrodyje, o mato Lukašenką. Ir kodėlgi jisai mato? Prisimena tą tapinoidų žygį prie Baltarusijos sienos. Jūs atsimenat, dėl ko mes ten stovėjom su guminėm pirštinėm ir kaukėm ir labai pikti? Ogi todėl, kad Lukašenka nelaimėjo rinkimų bjaurybė išdykelis, bet pasiskelbė valstybės vadovų. Jums asociacijos nekyla? Kaip aš nekenčiu to Landsbergio? Mano klausimas šitiems dviems keistiems valstybės vadovams yra toksai, ar gali būti, kad Lukašenkos šitas nelegalų maršas į Lietuvą nėra veidrodinis atspindys to tapinoidų maršo na laisvės to kelio? Ar negali tai būti tiesiog pasiskolinta idėja? Sutapimai netgi detalėse, nes atsimenat, Lukašenka
iš karto po rinkimų, kada jisai pasiskelbė ir parlamente jisai buvo paskelbtas valstybės vadovu, kaip pas mus bus rudenė, ne? Tai po viso šito jisai visur pradėjo tampyti tą savo įvedinį, a ne? Kokie sutapimai? Nors iš tikrųjų, ką aš čia kikenu? Graudų sutapimai, a ne, senelė? Dabar aš skaitysiu Landsbergio eilėrišt. Vytautas Landsbergis už taikų sprendimą. Suveikim demokratiškai. Nereikia pykčių ir taškymusi. Jūs išsirinksit putinistus, kad jie uždraus partneristus. Na, koks jūs vis dėlto asilas? Ašgi kalbu ne apie poną Landsbergį, tegul jis gyvena 100 metų, o apie Landsbergizmą. Jūsgi matėte, kaip panašiai į baudžiamojo kodekso straipsnį bendrininkavimas šita vyriausybė priima sprendimus bendru sutarimu. Tas sutarimas neatsiranda iš nieko, todėl kad ten kiekvienas gauna savo gabaliuką tvoros. Jūs pamenate, iki kol prisijungė Nušauskas, Bilotaitė būtų išsitekusi su 40 milijonų. Bet jau kai prisidėjo Nušauskas, atsirado 500 milijonų. O jeigu, įsivaizduot, o jeigu reikės iš tiesų statyti, tai kokie bus biudžetai? Draugai! Mane čia klaidingai cituoja! Aš iš karto sakiau, kad mes ne utopistai, mes žinom, kad kiekviena virėja ir kiekvienas juodadarbis negali iš karto pradėti valdyti valstybės. Ateiva, o. Jūsgi pavyzdžiui žinote, kad ta Bilotaitė, jinai tik tai apsirengus labai brangiai ir gražiai, ir tie auskarai visi ir papuošalai nedeklaruoti, bet jinai niekada nedeklaruoja. Čia buvo toksai skandalas, kad jinai pardavė didžiulį sklypą ir pasirodė, kad jinai oficialiai nebuvo jo net įsigijusi, nebuvo deklaravusi. Va tokia jinai vargšė yra su savo 2 vaikais, vieniša. Jūs žinot, kad na, jinai netekėjusi, jinai tik tai susižadėjusi su to savo milijonierium. Nieko jokio turto neturi, viskas yra jo, gyvenimas tiesiog plūdurė, jinai plūdurėje, jinai tokia nesvarovskio būseno yra. Reikės atsistoti ant kojų, reikės aprūpinti šeimą, 2 sūnus. O apie meilę bus, žadėjus apie meilę, ką nebus? Klausykit, jūs, Asiliuk, čia juk viskas. Viskas šioje laidoje yra apie meilę. Netgi savivaldybės lygyje, nu tas Šimašius, Laisvės partijos ten vicepirmininkas, susirado naują žmoną. Tokia labai labai panašia į tą antrąją iš 3. Tokia labai linksma, vaikščioja jam palindusi po pažasčią, labai gražiai šypsosi. Pagal veikimus, dabar visame, pagal profesiją, jinai yra architektė. O pagal veikimo būdus, tai jau... Barakūda. Čia jūs tai pasakėte, ne aš. Aš tik tai pridursiu, kad ponia Gilma iš Vilniaus savivaldybės biudžeto iki vedybų sugebėjo išsiurbti apie 1 milijoną eurų. Nėra tokios viršūnės, į kurią neįliptų bet koks asilas, jeigu jisai pakrautas svetimų auksų. Aleksandro Kalantai. Naujoje visuomenėje, globalioje Lietuvoje, seksą dera traktuoti kaip bet kurį kitą fiziologinį poreikį, tarkime, troškulį. Nėra jokio skirtumo, ar lytiškai santykiauti, ar išgerti stiklinę vandens. Ačiū, kad priminėte. Pagaliau ir iš jūsų kažkokia tai nauda. Žinoma, Žalimas, tas pats, kuris pasakė, kad pagal konstituciją, žinote, tai jeigu kitas žmogus turi kitą nuomonę, tai jos reikia paisyti tik tai tuomet, kai jinai pilnai sutampa su Žalimo nuomonė.
Tai jisai mėgino savo meilužę padaryti konstitucinio teismo pirmininkę. Aš taip ir įsivaizduoju, žinau. Aš įsivaizduojau, po nakties ateina, žalimas pas Pranskietį, sako, Viktorai, nebegaliu, skiriam ją pirmininkę, tokia gera. Labai tiksli pas tavo senelį. Jie ten poruojasi kone ant darbo stalo. Ir kai Žalimas norėjo savo meilužę padaryti konstitucinio teismo pirmininkę, taigi ne iš dyko buvimo, bet iš didelio reikalo, kuris buvo visiems didelis reikalas. Tas reikalas paskirti ponę Danielienę konstitucinio teismo pirmininkę buvo toks didelis, kad visi užmerkė akis, nors visi žinojo, kad ten yra romanas ir kad ponia Danielienė yra, na, sudalyvavusi tose, žinote, iniciacijos apeigose pas poną Žalimą ant kušetės. Gal čia yra pliusas, gal čia minusas, bet Bakas, kai apie tai pamėgino užsiminti Gražulis, reikia insinuacijos, ką jūs sau leidžiate. O po to paaiškėjo, kad jokios čia ne insinuacijos, kad ponas Žalimas be konkurso savo meilužę įtaisė iš pradžių konstitucinio teismo kanclerio pavaduotoja, po to tą kanclerį taip į šoną, tada be konkurso pačią kanclerę, o tada tipu pas Pranskietį, sako, labai, labai, kaip jūs sakėte, gera, karšta moteris, reikia skirti pirmininkę. Pranskietė sako, žinoma, nu kaipgi kitaip. Maža ką Baka šneka, pati Danielienė pasakojo, sakė, klausykit, žmonės, baikit. Mini mano pavardę, bet savęs tuose pasakojimuose apie Žalimo lomą aš neatpažįstu. Nu, žinoma, sunku patikėti, kai gyvenimas tau tai per vieną naktį virsta pasaka. Ir po to, po viso šito maivimosi, po viso neįgymo, mes girdime galų gale apie veselę. Tai yra, ponas Žalimas veda ponę Danielienę. Ir visi apsimeta šlangom. Kur ką, vestuvės savo sveikinam, klausykit, kokia laimė širdutė jums. O kur išpūsto žiniasklaidos akis, kur tie klausimai, kaip Karbauskiui dėl Gretos. O Jėzus Marija, tai vadinasi buvo romanas, tai vadinasi Gražulės buvo teisus. Niekas apie tai nekalba. Tai štai šitaip, bendru sutarimu, sklandžiai, per mūsų sukastus dantis. Jie privatizuos Litgrid, tada Lietuvos geležinkelius, tada pastatys tvorą tokia, kad Bilotaitė pagaliau galėtų deklaruoti šiokį tokį turtą. Kokia graži moteris. Visai kaip kitos iš mano tvartų. Aš apskritai galiu pasakyti taip. Kai aš užeinu į vyriausybę, tai jaučiuosi gerai. Visi save. Čia kaip su tuo Landsbergiu. Veidrodėlį, veidrodėlį, pasakyk, ar aš esu valstybės vadovas? Oi, tu pats gražiausias, tu, Aleksandrai, pats gražiausias. Ir visai tu nepanašus į Lukašenką, valstybės tu vadovė, tu, Landsbergi. Kreivų veidrodžių karalystė, bet mes ją mylim. Ir mes gyvensime ten toliau ir susitiksime po savaitės. Ate. Abejingumas? Abejingumas yra pritarimas tam, kas yra stiprus, tam, kas yra viešpataujantis. Mano raštu 20. tomas, trečia eilutė iš apačios.